O jei Utena pabūstų. Sveiki, esu Gytis Stankevičius ir kandidatuoju Utenos rajono savivaldybės tarybą. Ir čia 60 sekundžių mano šlovės. Koks tavo mėgstamiausias aktorius ar aktorė? Bredas Pytas. Apibūdink savo darbą trimis žodžiais. Atsakingas, kūrybiškas ir nuoseklus. Kokio vieno architektūrinio dalyko tau trūksta Utenoje? Katino paminklo. Koks matytas filmas tau patiko geriausią įspūdį? Pianistas tikriausiai. Žiema ar vasara? Pavasaris. Koks tavo mėgstamiausias laisvalaikio leidimo būdas? Mėgstu žygiuoti. Ilgas distancijas. Koks būtų tavo svajonių vaizdas pro namų langą? Jūra tikriausiai. Kompiuteriniai ir stalo žaidimai. Kompiuteriniai. Kokiais valgiais pavaišintum svečius? Grikių košė. Šiandien tiek. Ačiū, kad žiūrėjot. Kviečiu ateiti kovo 5 dieną ir balsuoti. O jei Utena pabūstų, žadintuvas skambės kovo 5 dieną.